Man atrodo, kad jinai yra matoma, nes problemos yra matomos ir vis tiek, jeigu kalbam apie Vilnių, tai labai sunku išvengti tų problemų. Mes žinom, kad didelė vilniečių dalis priklauso į tautinėms mažumoms ir tas problemas yra elementariai sunku apeiti. Dabar klausimas, kaip kandidatai kelia tas problemas arba kaip apie jas kalba, tai man tas yra truputėlį įdomu, nes kaip pavyzdžiui ir girdėjom per šitus debatus, ar ne, daug kas bando tas problemas pateikti kaip tokias bendro pobūdžio problemas, arba daug kas kalba apie tas problemas, kurios bendros yra ir tautinių mažumų kilmės gyventojams, ir netautinių mažumų kilmės gyventojams. Pavyzdžiui, dabar mes kalbam apie transportą, arba tarkim apie miesto infrastruktūrą, nu, tai natūralu, kad tai svarbu ir tautinėms mažumoms, ypač jeigu jos gyvena tam tikrose miesto vietose ir joms galbūt sunkiau yra pasiekti mokyklas ar panašiai. Bet man džiugu, kad neapeinama tema yra švietimas ir apie ją vis dažniau pradedama kalbėti ir daugiau dėmesio pradedama skirti, tai manau, kad tai yra tikrai toksai ryški tema ir džiugu, kad apie ją šneka kandidatai. Aišku, jie šneka iš skirtingų perspektyvų. Iš liberalų mes matome, kad yra kalbėjimas apie švietimo kokybę daugiau ar ne, apie tai, kad jeigu ta švietimo kokybė nėra gera, tai turbūt pirmiausia yra kalbama, kad na, ne miesto savivaldos tai yra, arba ne miesto politikų tai yra atsakomybė, bet mokyklų vadovų atsakomybė ar dar kažkino tai atsakomybė. Na, tėvai turi pasirinkti ten tas geresnės mokyklas, kur leisti ir panašiai. Kiti kandidatai galbūt kairesnių pažiūrų, jie savo, kad jie akcentuoja tą nelygybę, kuri yra švietimo sistemos viduje ir tą problemą bando kelti, bando tą problemą šitaip suformuluoti, ar ne? Tai džiugu, kad atsiranda ne tik tai bendras kalbėjimas apie tas problemas, bet mes matom tam tikrą ideologinį išsisluoksniavimą tų kandidatų ir tada ir tie tautinių mažumų rinkėjai, ir netautinių mažumų rinkėjai gali susidaryti lengviau savo nuomonę apie tai, kas jiems yra labiau priimtina. Man atrodo, kad ir lietuviai gali susidaryti savo nuomonę apie kandidatus, kurie kalba apie tautinės mažumas ir jų problemas, nes būdami lietuviais, tamsime etninė kilme, mums irgi juk yra, arba turėtų būti svarbu, kad tos problemos būtų sprendžiamos ir mūsų kaimynų, tautinių mažumų gyventojų. Tai man pavyzdžiui atrodo, kad svarbu ir ne tik tai tos tautinių mažumų problemos yra svarbios, ne tik tai tautinėms mažumoms, bet ir tautiniai tai daugumai lietuviams ir svarbu, kad kandidatai, kurie kelia save į merus, kalbėtų apie tas temas.